Karštai su TV3 LT pristato, išsekę ir užgauliojami medikai palieka Lietuvą. Ar medicinos laukia krachas? Situacija yra labai, sakyčiau, blogai, ypatingai regionuose. Yra ligoninių, kur rankas gauna geriausio atveju 4-500 eurų. Kas kur gali, tas ten bėga. Nepykit, bet aš matau, didmiesčiai prieš regionus yra labiau privilegijuoti. Vilniaus merui, ko gero, nereikia gydytojų mokėti 60 000. Pirmadienį 19:30 per TV3.